Sveiki visi, čia visiškai žvyba tokie, ir aš kaip visada atsišmeps. Aha, žvėjį sakomės, kur tie produktai. Dešros. Va, naktis. Aha, tai greitai nubėgam prie bazės, šį ir toks vienas taškas. Toks, kuris čia randasi. O čia va. Pabandysim pažvejoti šitai vietoj su dugninė meškerė. Taip. Imam silpniausia turbūt šita. Tak, ir čia reikia uždėti, čia reikia tuos nuimti. Čia nereikia uždėti svarelį paprastą. Paprastą svarelį, tai būnė šitas. 14 gramų. 7,4. Nu, paliekim tą, o čia uždedam mėsos gabaliuką. Srėtiniai. Gerai, nedidelis kamblemba. Nu, lai būna šitas. Toli mes nereikia, čia prie tų žaulių. Taks. Tai reikia vėl paimti rankas iš čia biškį. Nugrybavo. Reikia tuo susidėliot. Miškį reikia susidėliot komfortą pirmą. Va. Taks, dabar truputį pavyniot. Aha. Dabar sekančią meškerę. Kas čia turi tokią? Spūtnikas. Abaknavė nepripamos. Paprastas. Paprastas tas. Kas čia yra? Varškės. Gal vis tik naktis, gal uždėsiu irgi dar mėsos gabaliuką, kiek aš jį turiu. Negaliu uždėti, kodėl. Malinkit, dėl to, kad mažas gabaliukas. Malinkis, reikia, nu, dedam vidutinį. Žaipa. Nu va. Taip. Dabar antras šabas. Pažiūrėkim, ką mes neleidžia pastatyti. Stik neleidžia. Nu, belnės, tai ko šia dabar. O, gerai. Taip, ir trečia. Fortuna feederis. Taip. Nu, lai būna čia taip, va. Ir paliekam naktinį slieką. Taip, čia trečias. Nu, kažkaip taip. Gal ungurys koksai užbėgs. Ir kaulinės nereikia.
Neleidžia. Nu. Nu. Pušins. Pušins kalukas šitas. Nu va. Susimečiu. Pažiūrėsim, kas šitų išeis. Senai, aš čia bežvejuoju su tom dukninėm meškerim. Įdomu. Ką mes čia galim pagauti? Taip, reikia duoti arbatos, iš kiek laiko yra. Pratūkti. Taip, tylis. Ką, galima dar pakasinėti. Įrankiai. Tiksliau nepakasinėti, o praplausim. Ką čia mes galim išplauti? O, matiliuką. 3 vienetai. Energijos neliko. Produktai. Taip visada būna. Nu jo. Džembaliam bastųjų per arti vandens reikia atsitraukti. Reikia prieiti arčiau dabar. Nu va, taip o taip. Nebaigysim žuvies. Kažkada žiūrėjau YouTube administratoriai atsakinėjo į klausimus, ar baidusi žuvis, kada pribėgi prie kranto, ar baidusi žuvis, jeigu įbrendi į vandenį. Administratoriai sako, kad na, baidusi. Taip, svirpliai nustojo groja. O pas mus čia tyla, ramybė. Žodžiu, stovim prie vandens, žiūrim į vieną tašką ir medituojam. Po to pakeisiu, prašvis pakeisiu masalą. Užteisim gal kokios česnakiniais tešlos. Po to galima nueiti kitą tašką, dar pasižiūrėti. 26, 54 karšiukų pagaudyti. Čia irgi kimba karšiukai, unguriai. Užbėga amūrai, karpiai. Žodžiu, įvairi žuvytė, šeriai, karosai, lynai, čia vat, čia tos gražuolės yra už tų žuvų, realiai reikėtų atsistoti iš kitos pusės. Lyniukus gaudyti, bet irgi reikia pagautą momentą, kada aktyvus, ne visada pasigauna.
Taip, ką aš čia signalizatorius užsidėjęs turbūt. Ar aš užsidėjęs signalizatorius kokius nors. Taip, šitos, kas čia pas mane uždėta, čia skambutis yra uždėtas. Ant šitos yra jo uždėtas signalizatorius. Ant tos taipogi. Na žiūrėk, naktelį praeis ir čia nieko nėra. Aha. Žodžiu. Ramybė kol kas. Taip, ne. Nekimba. Taip, nagi reikia gal tada. Dar galima pastovėti, palaukti. Naktinės liepa irgi niekas dar nesusigundė. Ant mėsytės irgi nelabai. Koks čia šiandien oras bus? O, po to lietutis. Rytoj. Rytoj lietutis, šiandien saugutė pradėlėsis. Tai ką tada reikia? Visiškai kaip į šulinį. Na. Penkios ryto. Ažalyčių nulis. O, kažkas prabudo. Pirma, antra, neškeri. Patraukiu truputėlį ir viską. Aš dar sugrįžu. Anėsytis.
Tipo, judina. Labai atsargiai kimba. Niekas čia nieko nejudina. O, o, prabudo. Ir antra, ant mėsytės, ką? Įdomu, kokie vėžiai, unguriai, kas čia, koks vėgėlė, va. O, pirmas. Nu ką, traukiam. Na ir kas šimtos mėsos? Ratanas, draugelis. Gerai, keičiam. Keičiam asaliuką mesėm. Dedam. Gal tai šlikiais reikia jaičnoje. Česnakiniais. Česnakiniais tai šlikiais. Uzet, kokį. Nedėsiu šia jokio to papildomai maisto. Ant trečios galėčiau uždėti paprastą sliekiuką. Taip, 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 taip. Va, paprastas lėkiuką. Ančias nakinės. Aš čia per toliu. Nagi, ir kas šitoks? Raudelė. Raudelė. Ančias nakinys tešlos. Taip, dabar antrą reikia įsitraukti. Čia mes galim, kad čia padėti tokio. Sirmai kubiko. Žiūrėsim, ko čia kimba. Tai, čia snakiniai tešla dirba. Karausias. O, ksenėje aš jį gaudžiu. Taip, čia patrauk truputėlį. Ir vėl kemba. Nu, čia kukurūzai užpuls, tai nebus ramybės. Mhm, paprastas kiekiuko. Vėl karūsas. Vėlgi čia šiandien karūsas įveisęs.
Taip, mano tas pirma. Pirma, kas čia yra, negaliu pozicijos atrasti. Toks. Karosas. Aha, ant sūrio nenori. Oi. Taip. Nu, pagaliau prarėjot šluos gabaliuką. Taip, ten tas padaužė, padaužė ir paliko. Tai ką, jam tas liekas nepatiko, per kūdas buvo ar kaip. Reikas pasitikrinti, ką, ką čia dabar. Ant sūriuko. Kažkas susigundė ant sūrio. Na ir. Paliko. Atsliekiu, kas tenka. Taip. Karšiukas. Karšiukas. Na, sūrį prarėjo. Ir kas čia tu žvėris? Tą sūrį suvalgė. Raudelį. Nu. Taip, tešlą padaužė, padaužė. Ir viskas. Šiaip tai čia išrimtų, tai čia gera vieta yra. Dažnai žvejaudavau. Dar kai mažų lygių buvau, tai pirmųjų. Tai čia gerai pasikėliau šantų karosų šitoj vietoj. Būdavau krepšį prisigaudai, prisiduodino jau jausdavus. Taip. O,
Važiuoja. Eisim karšių pagaudyti. Ką čia dabar su tais karausiais? Už juos mažai moka. Jeigu taip iš esmės paėmus. Taip, sliekiukas. Padarė mirau ant kabliuko. Taip, ne, turbūt pasijudina. Suerzino žuvytę kažkokią. Nu ir davai, davai, paimk iki galo ir visą ištraukę šį. 10 ryto. Ai. Man įdomu, reikia gal vietoj sūrių užsidėti medaus tešlos. Nelabai čia nori, kaip ten to sūrė. Taks. Kaša kukurūznaje, manaje, pirlovka ties tomidovoje, na va. Medaus tašla. Žodžiu, traukiam lauktas meškeres, einam į kitą vietą, pažiūrėsim, gal karšių pasigaudysim, bus įdomiau. Taip, medaus tešlos, raudelė, nu, nelabai čia noriu tų raudžių gaudyti. Tai va taip, va taip, dabar čia 30, koks čia bus, 26, tai čia didėja ar čia mažėja, mažėja, gerai, 26, kažkur čia netoli turi būti, 27, 26, 54, nu tipo čia kažkur tai. Penkiasdešimt trys. Čia klips apie 10 metrų, kažkas tokio turėtų būti. Gerai, tai ką, pirmą meškerytę. Dabar
čia nedėsiu jokio to. Tik pavadėlis dabar pavadėlis pas mane 60 cm, 7,4 reikia gal plonesnį statyti tą pavadėlį. Nereikia čia tokio galingo. 7 fluorokarbono užsidėt, neilonas. 60, čia 1 kg. 26, 26, 7, 4. Tai 100, nu. 9, 9 kg. 9, 9, 9. Toks, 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 ne. Atminyti, atšaukti. Reikia pasigaminti crafting. Crafting, pavadkį, pavadėlį, pavadkį, tak, šia bus fideriai. 60 cm materialas. Taks, ką aš čia turiu, va? 6 ir 2 kg. 4 biški per silpnas. 5,4 karbonas. Fluorkarbon. Na kągi, va tai galima. Ne, vis dėlto 6 kg reikia daryti. Furnitūra. Kaip tik turiu tą. 6 ir 8 biškis stipresnis bus, pavadukas silpnesnis, valas pagrindinis stiprus ir 3 vienetus. Gamint. Na va. Pasigaminam pavadėlių. Tai dabar va, naujas šviežias. Srednį vidutinis kabliukas. Reikėtų gal didelį S1. Krasnis, srednį, balšoj. Nu, 3 vienetai yra. Taip. Česnočinai. Nu, dedam česnako. Taks. Maždaug. Tai klipsą. Dabar kaip tą klipsą pasidaryti? Ne. Kokia čia ta raidelė reikia paspausti klipsai. Šimtas nepamenu. Nu, nesvarbi, čia maždaug 10 metrų reikia susirasti. Taks, antrą užsimetam. Antrą. Čia paliekam tą pamaitinimą vilioklį. Čia kabliuką reikia pasikeisti. Į šitą va. Irgi dedam tešlą. Čia snakinė. Pūlį nereikia čia mest.
Taip, trečias. Čia pasikeičiam pavadėlį taipogi. 9 kg, nu kaip čia per daug. Kur tas dabar mano? Turbūt čia šitas. Agromnai, ne, tai kur šiandien didžiausias. Balšoji šitas. Ir čia užsidedam vėl česnakinis teflos. Paimti rankas. Va, palauksim karšiukų. Kimba kažkas. Nu, ir vėl raudelį. Bet tokia riebi. Riebi tą raudelį. Spravka. Zebros. Sūlymai zebros. Sūčka. Kaisa kreič. Klipsa katuški. Atsitirau. Oi, kad jisai čia daužosi. Šiftas. Ne. Ten. Blemba, net prisimenu. Šiftas. Ne, nesvarbu. Taip. Правка. Клипса катушки. Цитрила плюс номер. Цитрила номер.
O, karščiukas. Citrinai, uktų velnės, kur tu čia meti dabar? Tai citrina. Va, radau. 10, aš ant 10 buvau pastatęs, 90, gerai. Tai pirma. Pirma miškerė, kažin, kiek čia pastatęs. Nu, blemba. Stauk. Priliečiu ten. Vienuoliko, irgi 10. Gerai. Reiškia, iš čia nuo senų laikų statis. Ant 10. Po to yra čia dar vietelė, po to yra dar viena vietelė, ten anam gale. Taip. Nu į ką, ramybė kol kas. O turėtų kept. Reikia gal užsidėti ant tų karmuškių, kaip jos maitintuvės. Šiek tiek žuvį pritraukti. Aš turiu tos uždėjęs, jo yra uždėta per metą. Šėryklėlę uždėsim. Paprasta. Paprasta. Ta. Ui. Jau stipriai čia nušveičiau. Kad stipriai dėl stipriai. Reik permest. Thank you.
Taip yra. Nu, kol kas tiek paliekam. Nu, tai jeigu pastovėsiu keletą minučių, jeigu nekimba, reikia eiti į kitą vietą. Gali būti, kad neaktyvas spotas. Na, judina, po truputį judina. Nežinau, galvoju, gal reikėjo dar plonesnį pavaduką užsidėti. Vis tik tą 5, 4, 5 kilogramų. Karšiukai kabinas, nedidukai. Žinai ką, reikia pamėgyti perlinę kruopą. Gal visai patiks. O gal čia šitaip reikėtų, tą pusę daugiau. Na ir. Nu va, jau įdomiau. Taip. Kodėl man išsimuša iš...
Ir ant kitos užkibo. Suaktyvėjo, ką? Net subraška. Va, beveik 3 kg. Nu gerai, tada jeigu taip, gražiname jam tešlą. Nesidomi perlinę kruopą. Tešla, tešla, tiesto, tiesnočio. Karėje. Naktinė gal žvejyba bus gera. Aha. Irgi karščiukas. Na ir tai paimsi, tu nepaimsi ten. Na, keliaujam, keliaujam. Gerai. O aš jau norėjau išeiti iš čia. Taip, šitą nudaužė. Žodžiu, esmė tokia, kad reikės nuimti šėryklėlės.
Taip, reikia nuimti šėryklėlę ir uždėti paprastą svarelį. Realiai skaitosi, kad 10-15 kartų užmetei su šeryklėlė ir po to reikia žvejoti su be šeryklėlės. Todėl, kad tipo peršeriam žuvį ir jinai nustoja kipti. Žinau, kiek tos tiesos. Bet esmė, taip sako žaidimų kūrėjai. Čia irgi nuimsiu. Ir čia. Šteisim paprastą svarelį. Na va. Ir pažiūrėsim, koks skirtumas gal. Kimba. Oi, oi, oi. Net į raudoną zoną įveja. Keturių kilogramų karšis, va taip va. Antra.
Na, visai nebuvai čia. Taip. Taip, patraukti, patraukti. Продукты, продукты. Тофили кейс.
uždedam atgal šį rykliukę. Visai neblogiai kimba tokie. Du kilogramai. Aš čia turiu užsidaręs tą trofėjų, starąją strofą. Nu jo, turiu. Karausiai uždaryti, karšis, ratanas, raudė, reikia ungurį, lydeką, varlę, lyną uždaryti, vamblyn, gustera, gustera žinau kur pažvėjot, bet tai, lynas įdomiausiai.
Nu, ne. Kažkas čia nepatinka šitoj vietoj. Gerai, tai jeigu pakeisti, pavyzdžiui, nu, slėkiu kauzidom, pažiūrėkim. Ir iš vis čia kažkas skimba. Taip. Ant šitų irgi čia nepatiko jiems tos tešlos. Nepatiko tešlos. Gerai. Nelgi čia mūras. Ilgai jisai čia tampa.
Na tak, su kažkuo daugiau bus. Dar lyg pradėjo. Čia irgi amūras kapuoja. O, per anksti patraukiau, blin. Per anksti patraukiau. Nu, nieko. Taip. Dar keletą minučių pastovėjau. Ir šiandien reikia baigti čia su tais. Su tom žvejybom reikia važiuoti į darbą. Šiaip iš principo žvejot galima. Jo, reikia vyniotis meškerės, užbėgti į parduotuvę, pasižiūrėti kotą. Norėčiau šitą kotą pakeisti į geresnį. Šitas realiai silpnas kotas yra. Jeigu eit karpių pagaudyt, reikėtų stipresnio. Tik tai vat klausimas, kokį tą stipresnį. Vsio, bėgam į bazę. Prisiduosim žuvį. Na ir sekantį kartą turbūt nuvažiuosim į gintarinį ežerą. Ozerą Jantarnąją. Ten pagaudyti, kad ukas čia buvo. Suoliukas pastatytas. Anksčiau lyg nebuvo. Tai va, tai gintarinėme žiūrė pažvejoti karpių. Na, o čia karšys kimba. Galima pasižvejot. Man reikėtų čia lyną užsidaryt. O su lynais nežinau, reikia pakapstyti informacijos, kur čia geriausiai būtų pažvejot šiuo metu. Taip, išbėgam į kavidę. Va, kaip tik lyto nori. Vienas vienetas, 800 gramų, 14 sidabrinių monetų. Aha, taip, ką čia reikia yra. Taip, padarom pagal svorį. 5 vienetai, 2, 4, 5.
Parduodam 11 monetų. Čia aišku viskas pardavau, nebeturiu. Šitų karosų. 7, o pas mane tik tai 5. Negaliu parduoti. 5. Taip. 3 vienetai pagal svorį. 3 vienetai. 1, 2, 3. Dar 27 monetos. Nieko čia tokio nėra. Amur bėlai. 4 kilogramų. Vse. Taigi 38 monetos. 38, nu, krūva pinigų čia. Taip. Ir čia 70. Nu va, 100 monetų. 100 monetų. Kiek aš čia laiką žvejojau. Valanda. Į valandą 100 monetų. Na. Nežinau. Sunkiausiai pagavęs. Karšį 4 kg. Ir šiaip karšiukai, tai va, visi žymėti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ne, tai nesiskaito. 12. 12. Ką žinau. Va, 100 monetų. Gerai, draugai, ten spauskit laikus į viršų, tuos nykščius. Duodam dar išgert, kad nešaltų produktai. Jeigu nepatiko, ten spauskite tą nykštį žemyn, sakykit, netinka man tavo kontentas. Na, jeigu viskas yra gerai, tai ten paspauskite ten tokį vartelį, kur pažymėta subscribe. Būtų labai smagu, mano jaunas kanalas, būtų faina, jeigu jūs bent kažkokį atsilipimą paliktumėt. Taigi pažiūrėkim iš meškerių odylis čia. Taip. Man reikėtų pasikeisti fideriai čia va. Pikeriai, karpavai, karpinė meškeriai, o kas iš karpinių? Bet ir kainos kokios, ką? Tarkimo šitą pirmutinį, kas čia su jie negerai? Praktiniais, karpiniais, meškeriais. Pradedančiojo lygio, nu, aš pradedantysis. Blankėtoj karpo vaisėjai, sostanais. Sripnio. Oi, nežinau čia su... Kas man gali patarti, kokią karpinę meškerę įsirinkti? Ar fiderį? Balin. 5000, kas čia du? Stebuklas. 28 gramai. 3,60 m. Nu, karpininkai, parašykit man. Kokia čia ta vis dėlto reikia? Čia kama? Kokia ta meškerė reikia pirkti?
Tarkim, už kokius 3000 sidabrinių monetų, ką aš čia galėčiau nupirkti? Čia jų tiek daug. Aš be jokių supratimo. Kur čia ir kas? Model One kažkokios ten yra, ar ne? Kama, Sibirija, Estio, Express, Fishbet. Tai Model One, tai čia yra... Čia yra iš tos serijos plūdinių. Kama. Brangiausia 800. Na, tai turbūt kaip ir Kama. Dabar Sibirija. Sibirija. Brangiausia 1300. 14 ir 140. Ir kainai čia šita 29 kg. Oho. Tu čia rimtą žuvį gali traukti su tokia meškeriu. Model One. Aha, net tik tai plūdinės. Model One. Na, na. Feederis. Flagmanas. Feederinai kudyliš. Proizvodstvo Sibirija. Medžiago šitam kotui tarnauja kompozitas anglies pluošto su skirtingo moduliacijom. Tai leido gauti lengvas, lankščias meškeres, aukštų stiprumo. Modelis vienas, feederis, turi atličnį braskovojų pokazatelį, turi puikius užmetimų parodmenis ir pridnesnačinį atlę spartyvnai lovlį na azorą į balšį krieką ir skirti žvejybai, sportiniai žvejybai, gaudyti ežeruose ir didelėse upėse, plačiausia upėse. 30-140 gramų. Feederis. Stroj sritiniai, žoskas 5/10 stiprumas, kietumas. Mošnis stiprumas ekstra. Tižolojas, ekstra sunkus. Testas 30 minutės, lina 4,5 metro, 29 kg stiprumas, 400 gramų svoris. Nuo 16 lygio, nu pas mane tas leidžia, neapkodimų omenyje loblę feederam irgi turiu. Vos možno peridati. Įmanoma perduoti kitam žaidėjui tik tai perkant už auksinės monetas. Kaip jūs manote, šitas modelis vienas? Gerai. Modelis vienas, tai vienas variantas. Taip. Čia 3163. Tai ko čia šitai ypatingai jau?
200 gramų svoris, nu per pusę mažesnis. Tai palauk, tai reikia šitą žiūrėti vis tiek, nu tai čia 24 gramų. Per pusę mažesnis svoris negu Model 1. Kietumas 9 iš 10. Čia tas stroj bistrai, tai jos lankstumas turbūt greitas. Atlaiko 22 kg. Keturi metrai 20, kažin kaip tas ilgis, gerai. Čia plus dar bonusai yra. Jeigu inline naudosi, pliusas. Snaskiai Patersonai. Pikliavoj. Blin. Neįsivaizduoju aš. Serija Liokik Fider Nikodilius. Premium klasą. Skirtos nedideliuose ežeruose ir upėse. Kieti ir greiti kotai fiderių pagaminti iš kokybiškos, aukštos kokybės grafito ir praleidimo žiedais kompanijos kažkokios čia prizvanai Bonisanam sportyvnai logliai mėgų į srednį rybų į badušį padėjomą į okriepų kiraliausią upėse kokta skoras tikrai. Kada svarbi žuvies kontrolė traukiant. Bonisanas. Vienas kaip iš variantų, ką aš dabar galiu pasakyti. Bet tai čia tik tai 14 kg. Ok. Tai kiek šitą laiko? 14, 14, 16, 14. Nežinau. Viskas. Ačiū, kad žiūrėjot. Spauskit laikus, dislaikus, pasirašykit ir būtinai parašykit. Žmonės, būtinai draugai, parašykite man, kokį įsirinkti fiderį, kokį. Tiesiog aš pasimetęs. Čia jų tiek daug, koks geriausias, tai šimtai žinu. Tai kągi, ačiū už žiūrėjimą. Iki kito karto.